Ilgas ir šiltas ruduo itin palankus įvairiems rekonstrukcijos darbams. Tvarkomos, gražinamos Biržų miesto žvejų, ežero, Salomėjos Nėries gatvės, juda pėsčiųjų dviračių tako įrengimo darbai Malūno, Atgimimo, Jaunimo gatvėse, pradėta Kęstučio gatvės rekonstrukcija. O praeitą savaitę baigta asfaltuoti Ežerėlių gatvė, Kirkiluose. Gatvė, kuri veda į Kirkilų apžvalgos bokštą. Pasak Biržų savivaldybės mero Valdemaro Valkiūno, objektas, kuris papuošė naujausio Mariaus Jovaišos albumo Neregėta Lietuva viršelį, nuo šiol bus pasiekiamas patogiu ir kokybišku keliu. Kiek anksčiau prie Kirkilų apžvalgos bokšto buvo pastatyta trinkelėmis dengta 44 vietų automobilių ir autobusų stovėjimo aikštelė. Įrengtas asfalto danga dengtas privažiavimas. Ežerėlių gatvės rekonstrukcija apvainikavo visų prie bokšto atliktų darbų sąrašą, pažymėjo pabaigtuvėmis besidžiaugęs meras. Džiugu, kad šiandien spalio 26 diena 2018 metų Ežerėlių gatvė Kirkilų kaime į apžvalgos bokštą, į pabaigtuvės asfaltavimo. Ir šis projektas buvo labai skubiai paruoštas, čia mano iniciatyva, nes labai rūpinosi turistais ir kad svečiai pasiektų apžvalgos bokštą be purvų ir komfortiškai. Ir aišku, šalia gyvenantys žmonės, kad daugiau nekvepuotų dulkėmis ir irgi pajūstų komfortą. Tai čia dviguba, triguba nauda mūsų kraštui ir net Lietuvai, nes vairuotojai nenori važiuoti žvirkeliais, purvais, kas paskui autobusus plauti ir aišku privatiems asmenims. Nepatinka tai, aš manau, niekam nepatinka po purvus minkytis. Šis projektas kainavo 337 tūkstančius su pusę eurų ir, kaip aš minėjau, labai sparčiai buvo viskas įvykdyta. Turizmo skatinimas yra viena iš savivaldybės prioritetinių sričių. Tam, kad būtų įgyvendinti užsibrėžti tikslai, pritraukti kuo daugiau turistų, būtina suformuoti Biržų kaip patrauklaus krašto įvaizdį. Šiandien galima pasidžiaugti, kad per palyginti trumpą laiką šioje srityje nuveikta išties nemažai darbų, sakė meras. Iš pradžių buvo padaryta į Karvesolą projektas, irgi turistinis, tai Astrovo kelias nusfaltuotas, kad pasiekti galėtų svečiai ir turistai Astrovo rūmus irgi ir mūsų piliečiams ir gyventojams Biržų krašto, kad į vasarnamius važinėjimas ir tas kaip apvažiavimas toksai, tai aš manau, kad džiaugsis visi. Biržų kaip patrauklaus turistams krašto ir jaukaus miesto vietos gyventojams įvaizdį padės kurti ir kiti šiuo metu mieste įgyvendinami projektai. Biržų savivaldybės administracijos užsakymų šiuo metu vyksta rekonstravimo darbai žvejų, ežero gatvėse, darbus vykdo uždara akcinė bendrovė Biržų ranga. Biržų ranga privalės atlikti darbus už 455 325 eurus. Darbai finansuojami iš ES kelių priežiūros ir plėtros programos bei rajono savivaldybės biudžeto lėšų. Gatvių žvyro dangos čia bus rekonstruojamos į asfalto dangas. Numatoma įrengti betoninių trinkelių pėsčiųjų takus, nuovažas, lietaus nuotekų tinklus bei įrengti naujus gatvių apšvietimo tinklus. Šiuo metu ežero ir dalyje žvejų gatvės įrengta asfalto danga, ruošiami pagrindai likusiai žvejų gatvės betoninių trinkelių dangai. Statybos darbus numatoma baigti gruodžio mėnesį. Biržų savivaldybės administracijos užsakymu ta pati bendrovė pagal sutartį, kurios kaina 80 tūkstančių eurų, darbai finansuojami iš kelių priežiūros ir plėtros programos ir rajono savivaldybės biudžeto lėšų, darbus vykdo ir Salomėjos Nėries gatvėje. Čia gatvės žvyro danga rekonstruojama į betoninių trinkelių dangą.
Taip pat numatoma įrengti betoninių trinkelių, pėsčiųjų taką, nuovažas, lietaus nuotekų tinklus, bei įrengti naują gatvės apšvietimo tinklą. Šiuo metu vykdomi apšvietimo tinklo, drenažo ir gatvės konstrukcijos, sankasos įrengimo darbai. Statybos darbus numatoma baigti taip pat šių metų gruodžio mėnesį. Visai neseniai pasirašyta ilgai laukta rangos sutartis dėl susisiekimo komunikacijų eismo saugumo gerinimo priemonių rekonstruojant šaligatvius ir apšvietimą Biržų miesto Kęstučio gatvės rekonstravimo darbų atlikimo. Kęstučio gatvės rekonstrukcija atliks UAB Selonija. Darbai buvo pradėti spalio pradžioje. Sutartyje numatyta, kad šiais metais darbų bus atlikta už 121 tūkstantį eurų. Numatoma rekonstruoti gatvės atkarpą nuo Rotušės iki Vabalninko gatvės. Rekonstruojamų šaligatvių ilgis be maž 1 km, pėsčiųjų dviračių tako ilgis 881 m, taip pat numatyta pakeisti 42 šios gatvės šviestuvus. Kęstučio gatvės rekonstrukcijos darbus numatoma baigti kitais metais. Dabar mes koncentruojamės Kęstučio gatvę, tai kad būtų komfortiškai ir gražiai atrodytų mūsų biržiečiams, aišku, ir kad būtų akiai miela mūsų svečiams ir turistams, nes mūsų yra centrinė gatvė, Kęstučio gatvė. Asfaltuosime ir kitas gatves, ypač laukiu dabar turi pabaigti kaip Žvejų gatvė ir visas Salomėjos nėries prieigas prie to pusiasalio, kad mes turim, kad irgi labai būtų gražus pasiekimas ir tokia praėjimas prie mūsų pilies vaizdų, mūsų grožybių iš kito kampo pažiūrėjimas ir pasidžiaugimas mūsų biržais.